čia toks įdomus paradoksas. Apie gruodį gana daug kalbama muzikos pamokose, gana aukštosiuose muzikos mokyklose, liktais būtų ir žinomas, tačiau jo muzika, tai kas ir sudaro kompozitoriaus gyvenimo, jo prasmės esmė, skamba retai, pernelyg retai, ir skamba toli gražu ne visi geriausi kūriniai. O būna ir taip, kad kai kas iš viso neskamba. Štai, pavyzdžiui, jau koks gal 50 metų, jeigu nedaugiau, dalis Juozo Gruodžio kūrybos palikimo buvo mūsų muzikiniai visuomeniai iš viso nežinoma. Mažai kas ir teoriškai žinojo, kad Gruodis savo laiku tarpukario metais yra sukūręs gana didelį pluoštą vertingų kūrinių, chorinių dainų, patriotinę, religinę tematiką. Savo laiku, kai kurie iš jų gana plačiai skambėjo, tai choralas Tėve mūsų, kiti kiek ryšiau, o jau sovietinių laikotarpių jie iš viso nutilo, jų rankraščiai dulkėjo kompozitoriaus archyve. Ir tik dabar atsirado galimybė juos prikelti iš užmaršties. Štai ką tik dabar po Vilniaus Šventojo Kazimiero bažnyčios skliaustais suskambėjo keletas mūsų muzikiniai visuomeniai tikrai, manau, nežinomų Gruodžio kūrinių, kurios atliko Lietuvos muzikos akademijos kamerinis choras, vadovaujamas Tado Šumsko. Tai šalia minėto choralo Tėve mūsų ir iškilminga giesmė Vytauto didžiojo garbei, kuri laimėjusi konkursą praskambėjo pirmą kartą 1930 metais pradedant dainų šventę, skirtą Vytauto didžiojo jubiliejų pažymėti. Praskambėjo taip pat irgi mūsų visuomeniai tikriausiai nežinoma iki šiol kantatinio pobūdžio išplėtota daina Bernardo Brazdžionio žodžiais Garbė tau viešpatė, parašyta dar 1944 metais, kada poeto ir kompozitoriaus keliai išsiskyrė, Brazdžionis emigravo, Gruodis pasiliko, netrukus ir pats turėjo pasitraukti už visai iš jo gyvenimo. Labai malonu pažymėti, kad atsirado galimybė išleisti Juozo Gruodžio šitų niekada arba beveik niekada neskambėjusių chorinių dainų rinkinį. Tai buvo tos dainos ir tos giesmės, kurios sovietinio laikotarpio tikrai negalėjo būti nei leidžiamos, nei atliekamos. Netgi ruošiant spaudai monografiją apie Gruodį, leidyklos Vaga darbuotojai net iš kūrinių sąrašo šiuos kūrinius buvo išbraukę. Šitas rinkinys išleistas leidyklos Muzika, bet galėjo būti realizuotas tik dėka labai aktyvios pagalbos ir konkrečiai finansinės pagalbos iš Lietuvos kultūros ministerijos pusės. Čia didelis jos nuopelnas. Ta proga malonu pažymėti, kad artėjant Juozo Gruodžio 110 metų gimtadieniui pasirodė ir pirmoji iš planuojamos kolekcijos skirtos Juozo Gruodžio kūrybai, pirmoji kasetė Gruodžio solinės dainos. Tai dainos nenaujai įrašytos, bet sudarytos iš įvairių anksčiau darytų archyvinių įrašų, pradedant Juozo Mažeikos, Beatrytės Grincevičiūtės, ir kitų
dainininkų. Nu, ir baigiant Lilijos Šukytės įrašais. Iš jų atrinkus, sumontavus, išleista tokia taip tarsi savotiškas anonsas Juozo Gruodžio vokalinės muzikos, tokia kaip ir antologija. Juozas Gruodis, pedagogas, dirigentas, kompozitorius. Lietuva šiemet mini šio mūsų klasiko 110-asias gimimo metinės. Juozo Gruodžio jubiliejui skirta daug renginių, koncertų, minėjimų, konferencijų. Lietuvos muzikos akademijos Klaipėdos muzikos ir teatro pedagogikos institute jau įvyko fortepijono, dainavimo ir pučiamųjų muzikos bei kamerinių kūrinių koncertai, studentų konferencija. O štai lapkričio 29-ąją klaipėdiečiai surengė bene svarbiausią Juozui Gruodžiui skirtą minėjimą koncertą. Pranešimą tema Juozas Gruodis Lietuvos muzikos kultūroje parengė muzikologė daktarė Milda Kazakevičienė. Kompozitoriaus kūrinius atliko instituto dėstytojai Vaida Vaičaitytė ir Valentina Vadoklienė, studentai Kęstutis Nevulis, Aurelija Zareckaitė, Aleksandra Bronštein ir Jūratė Stalilionytė. Chorinės Juozo Gruodžio muzikos opusų padainavo chorvedybos katedros studentų mišrus choras, vadovaujamas docento Algio Zaboro. Juozo Gruodžio jubiliejui skirti renginiai vyko Utenoje, Kaune ir Vilniuje, o apvainikuos neįlinę mūsų žymiojo muzikos sukaktį simfoninės chorinės muzikos koncertas sostinėje Filharmonijos salėje. Thank you.
pravartu prisiminti gruodį, nes tai vis dėlto toks kompozitorius, kuris dėjo lietuvių profesionaliosios muzikos pamatus, kada jie dar tik buvo pradėti dėti ir kada labai reikėjo tokios sumanios veiklios rankos, kur dėti, kaip dėti tuos pamatus, nes be pamatų nėra pastata. Ir dar mes kažkaip anksčiau vis iškeldavom tą muzikos tradiciškumą, gruodžio muzikos nacionalinį charakterį, būtent folkloro jo naudojimą. Paskui, kada atėjo modernizmo laikas, mes labai iškėlėm tuos modernistus ir sakėm, nu va, gruodis paliko kažkur tai pusiaukelėje, jis sustojo, jis paliko toks nuosaikus modernistas, bet aš dabar galvoju, kad tai yra kraštutinumai iš vienos pusės, ta jauna muzika, ta jauna muzikinė kultūra, kuri dar tokia buvo provinciali, dar tokia neprofesionali, tų profesionalų, tai buvo mažai iš vienos pusės, ji buvo tikrai tokia, dar rėmėsi tom senom tradicijom, to klasicizmu, romantizmu, ir iš kitos pusės atsirado vėl kitas polius liktai, tie kraštutiniai modernistai, kurie rėmėsi naujausiais pasiekimais, vis dėlto labai gražu, kad Kačinskas Bacevičius naujausiais pasiekimais rėmėsi, ir čia reikėjo kažkokio tokio atsvaro, reikia kažkokio tai vidurio, kuris palaikytų tuos kraštutinius polius, juos kažkaip tai subalansuotų, nes tikrai iš vienos pusės tikrai kažkoks tai provincializmas, o iš kitos pusės toks atsiplėšimas, dar mūsų visuomenė dar nebuvo priaugusi prie šito modernizmo. Ir vat, gruodis, jis atsistojo vidury ir jis kažkur tai taip vienus patraukė į viršų, o kitus truputėlį sako, palaukit, dar reikia truputėlį mums ir tokių kūrinių, ir tokių, neatsiplėškim per daug. Gruodis nenolaidžiavo skoniui, tam eiliniam skoniui, jis nenolaidžiavo ir jo kūryba, ji yra tokia tikra, ji yra tokia natūrali ir tai tikrai irgi svarbu iškelti Gruodžio kūryboje, kad jis išreiškė savo aš ir pabrėžė visur tą originalumo siekimo, rask savo vietą, rask savo veidą. Bet dabar mes labai laukiame tų giesmių, kurios suskambės, ir kitų dainų, kurioms atėjo tik dabar laikas. Kaip nekeista, tik dabar atėjo laikas. Tai labai džiugu. Ačiū Jums, kad Jūs mylit mūsų Gruodį. Ir ačiū, kad Jūs atvažiavot ir parodėt tokį dėmesį mūsų Klaipėdą, jos tamėšių, vis tik tai esančiam toliau nuo centrų. Tačiau dabar vėl sugrįžkime į Vilniaus Švento Kazimiero bažnyčią. Na, Gruodis buvo žinomas visą laiką ir prieš karą, ir dabar, tačiau šių kūrinių pasirodymas mes žinojom, kad turėjo būti Gruodis parašęs eilę ir patriotinių kūrinių ir religinių, tačiau visą šį laikotarpį jų neįmanoma buvo nerasti nei leidiniuose, nei bibliotekose. Ir štai profesoriaus Ambrazo triūsas įsikūnijo kartu su mūsų pastangomis. Šiandien mes išgirdome pluoštą jo naujesnių kūrinių. Šitie kūriniai tai savotiška istorinė misija. Įsivaizduokit, jeigu dabar literatūros muziejuje ar preskonferencijoje pareikštų kas nors, kad atsirado keletas naujų Maironio poemų, Mykolaičio Putino nauji eilėraščiai, o čia ištisas baras kūrybos ir manyčiau, kad šis faktas labai yra svarbus. Jeigu pažiūrėtume į Estus, į Latvius, į tą pusę, pamatytume, kad jie žymiai kruopščiau ištyrinėja klasikų kūrybą. Jau Darzinis ir Kapas, tokie jau žymus kompozitoriai iš tų šalių, visi kūriniai yra žinomi. O pas mus dar ateina tie laikai, kad mes vis atidarom kompozitorius. Mes dar nežinom, kiek dar tų kūrinių yra likę. Gal jų dar yra apie pusšimtį. Todėl mes gyvenam labai įdomų periodą. Prieš 10 metų man teko taip pat Gruodžio šimtmečio koncertą ruošti. Ir štai po 10 metų likimas lėmė šios puikius kūrinius.
Taigi pažinkime tą nežinomą gruodį. Kaip saldu, kaip malonu jį vis iš naujo atidaryti savo ir aš manau, kad mes jį pažinsime.